Labas vakaras. Man malonu šiandien pristatyti dvi knygas, bet iš tikrųjų tai ne tik dvi knygas, bet ir pokalbį apie problematiką vieną iš sudėtingiausių Lietuvos istorijos laikotarpių. Ir man ypatingai malonu, kad čia turime ko gero, vienus geriausių šito laikotarpio ekspertų, žinovų. Tai daktaras Arūnas Bubnys, vokiečių okupacijos laikotarpio keleto knygų autorius ir ilgametis tyrinėtojas. Ir daktaras Petras Tankeras, taip pat to laikotarpio knygų autorius apie Lietuvos policiją vokiečių okupacijos metais ir keletą kitų. Tai taip, kad jie yra labai įsigilinę į šito laikotarpio problematiką. O jis, kaip matome, yra aktualus iki šiol. Mus ta istorija pasiveja visokiais pavidalais ir, taip sakant, visokiom nemaloniom formom mums primena apie tikrus ar tariamus mūsų nusikaltimus ar dalyvavimus tose įvykiuose. Tai štai šitos dvi knygos, jos nėra tiesiogiai apie Lietuvos istoriją, jos yra apie vokiečių okupacijos laikotarpį Baltijos platesniam regione. Ir kiek tai siejasi su Lietuvos okupacijų antro pasaulinio karo metais problematika. Tai mes šito aspektu ir pabandysime pažvelgti. Latvių legioną turėjau malonumo ir garbės pristatinėti knygų mugėje, dalyvaujant pačiam autoriui. Įspūdinga asmenybė, virš 90 metų, bet žvalus, gyvybingas, energingas latvių karys. Ir ta knyga iš tikrųjų, jinai visapusiškai įdomi. Sakyčiau, lietuviškai, ko gero, neturim nieko panašaus. Kas rašytų apie tokią, sakyčiau, karštą geležį, taip sakant, išlaikyti tokią tematiką, latvių legioną ir taip ramiai dėstyti. Žinot, mes krūpščiojam nuo mažesnių dalykų. Mes būtent nesugebam tos istorijos pristatyti, kur nesukūrėme nieko panašaus į legioną. O jie sukūrė ir vis tiek labai ramiai apie tai rašo, kalba, svarsto. Aišku, sulaukia irgi kritikos, bet oriai. Tai dabar kita knyga, vokiečių SD kontržvalgybos vadovo Schellenbergo, irgi labai įdomi. Įdomi ta prasme, kad, žinot, mes kada bandom aiškinti ir suprasti ot vokiečių laikų arba sovietų laikų okupacijų istoriją ir išleidžiam iš akių žvalgybų veiklą, tai, žinot, tai yra tas pats, kas gaudyti katę tamsiam kambarį užrištom akim ir tikėtis, kad ką nors pagaus. Nepagaus. Tai va, čia atidengia tos metodus, kaip jie veikia, kaip jie dorojosi su tais okupuotais kraštais ir kaip visa politika čia atsispindė. Labas vakaras visiems. Gal aš pradėsiu nuo kaimynų, nuo Latvijų, nes mums jie vis tik tai yra ir tiesiogiai artimesni, ir pati tematika knygos yra Latvijų legiono artimesnė negu Schellenbergo. Schellenbergo atsiminimai, kur pats Schellenbergas užėmė įvairias pozicijas specialiųjų tarnybų ir Trečio reiko specialiųjų tarnybų hierarchijoje ir buvęs, kaip sakoma, SD šefas. Nuo 41 metų, reiškia, vyriausios reiko saugumo valdybos Berlyne 6 skyriaus viršininkas, žodžiu, žmogus, kuris turėjo labai daug paslapčių, žinojo ir pats rengė įvairias operacijas visoje praktiškai
nacijų okupuotoje Europoje ir ne tik nacijų okupuotoje, bet ir neutraliose šalyse, kaip pavyzdžiui Portugalijoje ir Danijoje ir Švedijoje, atsiprašau, ir kitose Europos šalyse. Tai gal be to Šelenbergą prisipažinti esu jau gana senokai skaitęs, tai, o Latvijų legioną dar nepalyginus nesenai, tai prisiminimai man irgi geresni būtent apie Latvijų legioną. Tai bendras įspūdis, kalbant apie Lacio knygą, tikrai man jį labai patiko kaip istorikui ir kaip skaitytojui paprastam taip pat labai patiko dėl to, kad ji turi tokį gerą žanrą, kaip pasakė Vidmantas, ji gerai parašyta, ji nėra nei grinai mokslinė, nei akademinė, kuri iškiai dėsto kažkokius sausus faktus, kelia ten hipotezas ar daro tokias, sakykime, kažkokias plačias akademinės išvadas. Moksliškumo jame yra taip pat nemažai, kadangi cituojami atskirų, reiškia, ir vakarų istorikų, ir Latvijos istorikų nuomonės, komentarai, išvados apie Latvijų legiono, reiškia, įvairius dalykus, apie kovas, žuvusių, kovojusių skaičių, reiškia, kovos prasme taip pat, ar tai iš tikrųjų buvo kova už Latvijos, reiškia, nepriklausomybę, gynimą nuo bolševikų invazijos, ar galima laikyti, reiškia, kovą už Latviją, jeigu tu kovoji su svetimais mundurais, reiškia, ir esi pavaldus svetimai, reiškia, jėgai. Iš tikrųjų, čia į tą klausimą vienareikšmiškai mes tikrai negalime atsakyti. Čia yra įvairių nuomonių ir kas yra labiau teisus, yra labai sunku nustatyti. Ir kita vertus yra jo ir jo paties prisiminimai, ir laikraščiai cituojami, ir poezijos kūriniai, sakykime, ir netgi toks įdomus žanras, kaip nekrologai, toje knygoje atsispyrė, ir visas beveik poskyris skirtas nekrologams. Ir būtent per tą, reiškia, nekrologus, reiškia, rodo, koks yra požiūris žuvusiųjų šeimos narių, giminaičių, koks yra, kaip jie įsivaizduoja, už ką tie vyrai kovojo ir dėl ko jie žuvo ir kokia jo kovos prasmė. Tai irgi toks labai įdomus, sakykime, šaltinis, kuris praktiškai nelabai su kažką panašaus matęs kitų šalių, sakykime, literatūroje, ne tik Lietuvos, bet ir kitų šalių. Jeigu žvelgsim į Latvijų legioną istoriją, tai aišku, jie yra savo mastais, sakykime, yra žymiai pranoksta tas lietuvių policinės ir karinės formuotės, kurios buvo sukurtos nacijų okupacijos laikotarpiu. Bet man vis tik tai tokia labai kažkaip norėčiau tokią paralelę išvesti tarp Latvijų legiono ir Lietuvos vietinės rinktinės arba generolo Plechavičiaus armijos. Reiškia, čia matom skirtumas tas, kad Latvijų legionas buvo 43 pradėtas formuoti, kurti ir apėmė ir visus praktiškai buvusias tuometinės latviškas policinės pajėgas, tai yra ir, sakykime, ir policijos batalionas Latvijų, ir pasienio apsaugos pulkus, ir dvi tas divizijas, reiškia, 15 ir 19 Latvijų divizijas, ginklasės arba Waffen-SS vokiškai divizijos, kurios sudarė, reiškia, Latvijų legiono plačiaja prasme brandolį. Tai čia pačiame legione irgi ten įvairios statistikos, bet dauguma istorikų sutarė, kad buvo apie 140 tūkstančių net visose Latvijų legiono formuotėse, tai yra iš tikrųjų milžiniškas skaičius, kaip tokiai nedideliai palyginus tautai 2 milijonų Latvijų tautai tuometiniai, gal 2 su trupučiu dabar tiksliai nepasakysiu, gal iki 2,5 milijono, bet tai yra milžiniškos pajėgos, kurios gerokai viršijo, sakykime, ir Latvijos reguliarią kariuomenę nepriklausomybės laikais ir Lietuvos kariuomenė, kurioje ten, sakykime, buvo apie 25 tūkstančiai, tai įsivaizduokit, 140 tūkstančių tokiai mažai tautai, mažai valstybei, sakykime, suformuoti tokias pajėgas, tai yra milžiniškas, sakykime, skaičius, nes tai yra daugiau negu nepriklausomybės laikų kariuomeniai ir visų varų tai nesuvarysi,
reiškia, į VFNSS divizijas, į kitas Latvijos legiono formuotės. Reiškia, buvo, žinoma, buvo dalis ir mobilizuota, bet daug buvo labai savanorių. Ir kodėl vat, masiškai Latvija ėjo savanoriais į Latvijos legioną, į vairius jo padalinius. Aišku, pagrindinis dalykas buvo Sovietų Sąjungos, reiškia, okupacijos, reokupacijos grėsmė. Ir Latvijai įsivaizdavo taip, kad jie gina savo, reiškia, tėvynę nuo artėjančių bolševikų, nuo pakartotinos bolševikų invazijos. O gina dėl to, kad Latvijų, reiškia, tautos istorinėje atmintyje išliko tie būtent 40-41 metai, pirmoji sovietinė okupacija, kai Latvijų, reiškia, tautos sąmonėje atmintyje jų ir pavadinimas yra specialus baisieji metai. Reiškia, baisieji metai, kai buvo sunaikinta valstybė, kai, reiškia, vykdomos masinės represijos prieš inteligentiją, buvo politinis veikėjos, karininkija, įvairius, reiškia, Latvijos visuomenės sluoksnis ir baigėsi, reiškia, viskas 41. birželio 14 masinių trėmimų ir tomis žudynėmis, kurios įvykdė NKVD-istai ir reiškia, raudonarmiečiai ir besitraukdami iš Latvijos į rytus. Taigi, reiškia, motivacija yra aiški. Gintis nuo bolševizmo pavojos, kuris grėsė Latvijos tautos egzistencijai, tai buvo suprantama, ir kovoti, kad ir su svetimais mundurais, kovoti už būsimą Latviją, už Latvijos nepriklausomybę. Aš norėčiau, jeigu galima įsiterpti su patikslinančiu klausimu. Juozas Kazickas savo atsiminimuose Vilties kelias rašo, jis buvo siunčiamas pogrindžio į Latviją boikotuoti, organizuoti bendrą Baltijos šalių legionų boikotą. Dabar ir gavo atsakymą iš Latvijų, kad neįmanoma, mes negalėsim padaryti, mes neturim tokio pogrindžio kaip Lietuvoj ir mums bus fiasko. Jūs darykite vieni. Ar esam kas nors istorikai giliau paralelės tyrinėję Lietuvos ir Latvijos skirtumus? Kodėl tokie sugebėjo, taip sakant, 7 kariuomenės nepriklausomybės laikų pastatyti, o lietuviai sugebėjo visą tą boikotuoti? Tai aišku, čia yra be abejo, jeigu lygint Latvijų tautinę rezistenciją, ne komunistinį, ne sovietinį pogrindį, bet Latvijos tautinę rezistenciją, antinacinė ir kartu, aišku, antisovietinė. Ir Lietuvos, reiškia, tai žinoma, ta, manau, kad Lietuvos buvo daug panašumų, bet lietuvių tas tautinis pogrindis, lietuvių frontas, Lietuvos laisvės kovotojų sąjunga, reiškia, Lietuvos laisvės armija, pagrindinės tokios pogrindžio organizacijos, kurios, reiškia, 43 lapkričio mėnesį jau apjungimas į vyriausiai Lietuvos išlaisvinimo komitetą, sukūrimas centrinis antinacinio judėjimo, antinacinio pogrindžio organas, kuris, aišku, vairavo ir darė įtaką savo, reiškia, pareiškimais ir savo organizacijų pogrindžio spauda darė didžiulę įtaką Lietuvos visuomenės laikysenai, o mūsų pogrindžio laikysena buvo tokia, kad, reiškia, skelbti mobilizaciją į kariuomenę, į karinės pajėgas gali tik teisėta nepriklausomos Lietuvos valdžia. Kol, reiškia, vokiečiai, kol nacijai nesutinka pripažinti Lietuvos vyriausybės, Lietuvos, reiškia, valstybės, tol mes, reiškia, neįsime į vokiečių kariuomenę, reiškia, neboikotuosim, reiškia, mobilizaciją į karinės ir policinius dalinius. Ir tos, reiškia, pogrindžio agitacijos prieš tą lietuviško SS legioną, kuris buvo bandytas vokiečių įsteigtas 43 vasario kovo mėnesiais ir apskritai ir tos lietuvių inteligentijos pozicija, reiškia, manau, lėmė tai, kad lietuviško SS legiono sužlugdymas, legionas buvo sužlugdytas ir to, ką pavyko naciams suorganizuoti Estijoje ir Latvija to nepavyko Lietuvoje. Bet čia dar yra vienas svarbus, sakykime, geografinis faktorius, irgi manau svarbus, reiškia, kad
Rytų frontas, reiškia, sovietų kariuomenė buvo žymiai arčiau Estijos ir Latvijos, prie jų, reiškia, sienų stovėjo nuo 43 metų vidurio ir pabaigos. Ir tas bolševizmo pavojus, reiškia, grėsmė, egzistencinė grėsmė, kad tautai gali, kaip tautai grėsia išnykimas, jeigu, reiškia, sovietai vėl užims Latviją arba Estiją, tas pavojaus tokia nuojauta ir grėsmė, manau, irgi buvo labai svarbus faktorius, kuris Latvijos ir Estus labiau skatino jau 43 metais eiti, tai reiškia pasiduoti to vokiečių mobilizacijoms, eiti į ginkluoses divizijas Estų ir Latvių. Bet jeigu pažiūrėsim tą patį grėsmės faktorių Lietuvoje, tai irgi vietinė rinktinė po metų jau 44, kai sustiprėjo, reiškia, Lietuvoje ir sovietinių, ir lenkų armijos krajovos partizano veikla iš kitos pusės frontas irgi jau artėja ir link Lietuvos. Tas supratimas, grėsmės supratimas ir noras kažkaip priešintis tai artėjančiai grėsmiai ir Lietuvoje taip pat išauga. Ir jau... Lietuvių buvo sąlyga, mes tik Lietuvos teritorijoje ginsimės. Taip, kai tik pabandė juos išvežti už Lietuvos, tučto jau... Taip, čia buvo aišku tas svarbus faktorius, kad, reiškia, vokiečiai pažadėjo, kad vietinė rinktinė veiks tik Lietuvos teritorijoje, kad jai vadovaus vietinės rinktinės štabas su generolo Plechavičio priešakyje. Ir tas, aišku, turėjo labai svarbią reikšmę, kad Lietuvos jaunimui apsispręsti, kad mes, reiškia, liksim tėvynėje ir ginsim tėvynėje, kad mūsų niekur kitur iš jos neįsiūs.